Labadiena, 15 min žiūrovai, eterė laida 15.15 ir aš jos vedėjas Tadas Grabys. 804 neapskaitytos mirtis susijusios su koronavirusu. Tiek jų rasta, patikrinus Nacionalinio visuomenės sveikatos centro ir registrų centro duomenis. 324 mirtis nuo koronaviruso ir 480 mirčių dėl kitų priežasčių. Tačiau mirusieji sirgo koronavirusu. Kaip tai manoma ir ką tai rodo apie pasitikėjimą COVID-o pandemiją reguliuojančiomis institucijomis? Apie tai šiandieną ir kalbame laidoje. Duomenų mokslininkas Vaidotas Zemlys Balevičius šiandieną mano laidos svečias. Labadiena, Vaidotai. Labadiena. Visų pirma, kaip taip galėjo nutikti, kad gerokai po laiko sužinojome, kad mirčių nuo COVID-o Lietuvoje yra, na, nepameluosiu ko gero ir pasakysiu, kad beveik dvigubai daugiau negu iš tikrųjų, nes turime 1347 atvejus mirties ir dabar sužinome apie dar 804 papildomus. Na, taip nutikti gali dėl to, kad tiesiog nebuvo susitvarkyti procesai pačioje epidemijos pradžioje arba ten vėliau, kai jau ten buvo nuslūgo vasara, kad tos mirtis būtų teisingai pasiimami duomenys iš registrų centro. Nes dabar gavosi, kad NVSC papildomai gavo duomenys ir du šaltiniai, tai yra registrų centras, kur eina mirties liudimai. Ir ten vis dėlto reikia priminti, kad mirtis niekur nedingo, tik tai mes ką turime, tai kas buvo neteisingai priskirtos mirties priežastys. Tiesiog netėjo tos mirtis, kurios buvo užfiksuotos ir su kuriomis nebuvo jokių problemų su tos duomenimis, nebuvo, nenuėjo iki NVSC užfiksavimas, kad būtent kažkokia mirtis yra nuo COVID. O taip atsitiko dėl to, kad buvo du procesai. Vienas procesas, kur NVSC turėjo kažkokį tai ten kažkokias tai formas, ar ten kalbuojame, kad net kai kurios jos buvo popierinės, o kitas procesas yra normalus, skaitmenizuotas per registrų centrą, per e-sveikatą. Tai kodėl tai nebuvo išspręsta ir padaryta pačioje pradžioje, arba per vasarą, kai mes turėjom atoslūgį epidemijos, tai yra klausimas. Tai kada, o kadangi kai turi du procesus, kurie generuoja duomenys ir tu netikrini jų ir ne, nu, jų nevaliduoji, nu, tai tada anksčiau ir vėliau išlenda problemos ir dėja mes tokį vaizdą ir turim. Vaidotai, jūs esate duomenų mokslininkas. Jūs man galite atsakyti klausimą? Technologijos kompiuteriniu būdu, ne rankiniu, ne popieriniu būdu skaičiuoti ir gauti tokius duomenis tikrai egzistuoja. Tai klausimas, ar tai yra jos lengvai prieinamos, net ir tokioje šalyje kaip Lietuva, kuri dažniausiai randa pasiteisimo neturinti pinigų įsidėkti vieną ar kito sprendimo. Na, tai tos technologijos egzistuoja ir jos egzistuoja Lietuvoje. Taigi mes turime e-sveikatą, kurioje tai visi duomenys nueina. Tai kodėl nebuvo padaryta iš tos e-sveikatos nepasimti duomenys, o buvo pasukurtas kažkoks atskiras procesas COVID mirčių registravimu, na, tai yra didžiulis klausimas, nes visi įrankiai yra. Lietuvoje nėra net ir valstybiniam sektoriui atsilikę, kad nu, tų duomenų nenaudotų, tik tai tos integracijos tarp skirtingų institucijos nėra padarytos. Nes, na, tiesiog reikia susitvarkyti, visi įrankiai yra, e-sveikata, nors jis turi problemų ten, bet jis yra duomenų rinkimo sistema, kuri visiškai normaliai veikia, nes tie duomenys suplaukia, tai reikėjo tik tai susitvarkyti, kad iš jos pasiimti. Nu, ir mes turim, nes vėl, jeigu šnekam apie modernius dalykus, tai mes turim duomenų rinkimo sistemas, nu, kur kažkokia tai įdomus, ir duomenų analizės sistemas. Ir dažniausiai yra jos skirtingos yra, nes dėl to duomenų rinkimas ir saugomas ir duomenų analizavimas fundamentaliai reikalauja skirtingų dalykų, skirtingų sistemos galimybių. Tai vat ko trūko Lietuvoje, bet nuo ką mes dabar ir ta skylė buvo užkamšyta, tai buvo nusipirkta tas Palantiras, valstybės duomenų valdymo informacinė sistema, kuri leidžia analizuoti tos duomenys ir rezultatus mes jos ir matom. Lietuvos statistikos departamentas perėmė skelbimą atvejų visos informacijos iš NVSC ir mes iš karto pamatėm didžiulį pagerėjimą. Duomenys buvo pradėti skelbti kiekvieną dieną to pačiu laiku, 9:30, buvo skelbima visa duomenų istorija, visi tie duomenys buvo sutvarkyti ir visa tai buvo dėka duomenų analizės sistemos. Tai reiškia, na, reikėjo tiesiog NVSC greičiau perinti prie normalios analizės sistemos ir tai padaryti iš karto, nes jeigu tu nesusitvarkęs tų procesų, duomenų rinkimo ir duomenų analizavimo, tai anksčiau ir vėliau tu turėsi problemų. Na ir akivaizdu, kad NVSC jau seniai matėsi, kad jie neturi, nekontroliuoja nei duomenų rinkimo proceso, nei duomenų analizavimo, nu, tai jie kaip
mašina be vairo, tai atėjo kelyje posūkis, na, tu spaudi gazą, to mašina nesisuks ir dabar riedi nuo skardžio, tai nu, liūdna yra taip, kaip yra ir viskas. Vaidotai, ar teisingai suprantu iš to, ką jūs sakote, sistemų mes Lietuvoje turime ir greičiausiai NVSC žinojo, kad jie nesuvaldo viso informacijos srauto ir dėl to jį perdavė statistikos departamentui tikėdamėsi, kad tos neapskaitytos mirtis jos neišlys į viešumą? Na, vėlgi, kaip ten tos detaliai aš jau dėl to, kaip sakant, čia ką aš pasakot iš savo patirties, kaip turėtų vykti iš tikrųjų procesai. Kaip ten jau tiksliai, kadangi vėlgi, kai tu žiūri, aš galiu komentuoti iš tik tai pasiekmių, na tai man tos pasiekmės, kadangi yra matytos, kai nesutvarka ir tai gaunasi, kaip sakant, kai yra padarytos klaidos ir tu matai pasiekmės, tai aš galiu iš tos pusės ir komentuoti. Kaip ten tiksliai NVSC, ar kodėl jie neperdavė, ar ten kas, tai jau čia yra gilesnis klausimas, kurį reikėtų jau adresuoti pačiam NVSC, kad jis pasiaiškintų, nu ir sveikatos apsaugos ministerijai. Kiek man žinoma, ten nėra, kad norėjo perduoti, kaip sakant, NVSC tos duomenis lengvai šitą statistikos departamentui, bet tiesiog statistikos departamentas, kadangi, nu vėlgi, čia buvo vyriausybės, dar jau praėjusios vyriausybės, buvo nutarimas, kad va žiūrėkit, mes turim duomenų valdymo sistemą, naudokime ją. Ir tai buvo perimta. Tai aš nežinau, ar NVSC tikėjosi, kad ten kažkas susitvarkys, bet faktas tas, kad nu, jie jau turėjo, čia ir ne tik NVSC, bet ir sveikatos apsaugos ministerija, vasara buvo tas idealus laikas sutvarkyti visiems procesams, kad nebūtų problemų ir tas nebuvo padaryta. Na, panašu, nacionalinis visuomenės sveikatos centras šiuo metu turi dar ir kitų problemų. Programišio ataka, jie šiandieną buvo, jų kompiuteriniai tinklai buvo atakuoti ir neveikia pašto dėžutės. Bet, Vaidotai, apie patį faktą, kiek dabar galima pasitikėti duomenimis apie koronavirusą skelbiamus Lietuvoje? Ar nebus taip, kad artimiausiu metu mes išvysime dar kažkų netikėtumų skaičiavimuose? Galbūt nebūtinai mirčių, galbūt susirgusių, pasveikusių asmenų skaičiumi. Žiūrėkit, mes turime vėlgi tie duomenys, kurie skelbiami iš e-sveikatos, tai yra testai, tie patys nauji atvejai, mirtys kol kas irgi bus perėmama iš registrų centras pradės teikti normaliai mirtys. Tie duomenys, kurie eina per e-sveikatą, jie yra surinkti procesais ir jais galima pasitikėti. Kad mes pamatysime dar, ar sakykime, tų siurprizų arba kažkokių netikėtumų su duomenimis, tai visai galimas daiktas, nes turėkit omeny, mes šnekam apie dieninius duomenis, reiškia, duomenis eina kasdieną. Na, aš turiu patirties su dieniniais duomenimis, kaip sakant, jų analizė, surinkimų iš įvairių šaltinių, ir aš galiu pasakyti, kad nu, tai yra sudėlioti, ypač kai mes turėkime omeny, kad procesus vis dėlto reikėjo kurti eigoje, nes jie nebuvo sukurti prieš tai. Tai kažkokio tai klaidų gali jų dar išlysti. Dėl to reikėjo, vasara buvo tas puikiausias vaikas, peržiūrėti ir sutikrinti viską ir toliau, kad viskas būtų gerai. Tai duomenys, kurias skelbia statistikos departamentas, aš su jais pasitikėčiau, nes jie atitinkamai dar padaro validacijas, nes irgi jie žmonės specialistai darbo su duomenim, tai aš jais pasitikėčiau. Bet kad, pavyzdžiui, atveju, kaip mes skelbiam atvejų skaičius ir kokia yra tikroji situacija, tai tikrai keisis, nes na, žiūrėkit, mes dabar yra labai daug profilaktinių testavimų, tie skaičiai visi sudėti ten. Reikėtų iš tikrųjų, kad pamatytume tikrą situaciją, tai reikėtų ir testavimo strategiją keisti, kad būtų matuojama, nes dabartinis mūsų testavimas ir skaičiai yra skirti iš tikrųjų sveikatos apsaugos sistemai, kad izoliuoti žmonės ir juos nukreipti į sveikatos apsaugos sistemą. Norint pamatyti, koks yra tikras užsikrėtimo mastas ir taip toliau, reikia daryti tam tikro kitos tyrimus. Tai reiškia atsitiktinius, kur buvo vasarą daromas profesoriaus Stankūno tyrimas apie paplitimą. Ir, pavyzdžiui, kitose šalyse tai yra tokie tyrimai daromi, nu, kaip sakant, tokie va, stebimojo, kad sumaris situacija, jie daromi nuolatos. Tai mums tikriausiai reikėtų pereiti prie jų ir tada mes galėtume matyti jau tą tikrąjį vaizdą, koks yra viruso paplitimas. Dabartiniai skaičiai tai yra tie, kad maždaug, kad mes galėtume izoliuoti žmonės, kad galėtume juos nukreipti, kad arba jie eina gydytis, arba izoliuojasi namuose. Tai jie atitinkamai, nu, pagal patį procesą, jie neparodo tikro vaizdo, nes ne visi eina testuotis, kai kurie praserga ne šitą jį, praserga nežinodami, besimptomiai, nu, tai
kad tokius visus išgaudytum, mes nu, to dar nesam padarę, tą reikės padaryti. Tai kažkoks skaičių pasikeitimas, na ir tikrai galimas, bet vėlgi, su dieniniais duomenimis taip yra. Visados reikia elgtis pagal tai, ką mes turim dabar, o po to žiūrėti, jeigu kas nors pasikeičia, pasižiūrėti, ką, kas pasikeitė. Nes, nu, tarkim, pavyzdžiui, dabar su to mirtim, nu, kas pasikeitė. Mes neapskaičiavom mirčių, bet perviršį mes matėm problemas, na, mirtis, tik tai tos neapskaičiuotos, neperšytos mirtis ant COVID-o, nu, jos tik tai parodo, kad tos perviršinės mirtis, mes iš tikrųjų priežasčių perviršinė mirtim yra mažiau, nes didesnė dalis jų yra COVID-as, na, bet ten vis tik reikės analizuoti. Tai, Vaidotai, bet yra kitas momentas. Duomenys, kurios, kad ir šiandien ryte pateikti, jie nėra praėjusios paros ir jūs pats esate nekartą minėjęs, kad jie dažniausiai yra 3 parų senumo. Na, tiesiog velkasi tas informacijos pateikimas. Ar dėl to mums turėtų skaudėti galvą? Na kaip, jeigu mums turėtų skaudėti galvą, nes tai, kad duomenys ateina, mes kiekvieną dieną matome 3 dienų rezultatą, tai reiškia, kad mes pagal vienos duomenys mes prarandam tą greito reagavimo galimybę, kad pavyzdžiui, atėjo duomenys ir mes tada galim sakyti, o žiūrėkit, šiandien tas skaičius pakilo, reiškia situacija blogėja, skaičius nukrito, reiškia situacija gerėja. Tai mes prarandam tą, bet jeigu žiūri savaitinius duomenys, tada ten viskas susieina ir tada jau tu tiesiog gali žiūrėti pagal savaitinius duomenys, reiškia tavo tas reagavimo langas, nu, greito reagavimo nueina nuo vienos dienos į savaitę. Tai dabar klausimas, ar reagavimas konkrečiai tą pačią dieną, kiek jis mums yra svarbus? Nes, na, vis dėlto reikia suprasti, kad procesai čia yra ilgi ir gal tas savaitinis, kaip sakė, nes, pavyzdžiui, šitagi Europos sintas ECDC perėjo prie savaitinio reportavimo situacijos. Gal tos savaitinio mums užtenka. Tai tas dieninis yra tam tokiai situacijai, kaip sakant, žiūrėjimui, kas čia vyksta, o išvadų ir rezultatų analizės darbas jau turėtų vykti pagal savaitinius. Tai va. Žiūrint apie skaičius ir ateities skaičius, jūs matydamas ir analizuodamas šiuo metu Lietuvoje sergančių, pasveikusių ir mirusių žmonių skaičius, ar galėtumėte prognozuoti ir kaip prognozuotumėte koronaviruso toliau plitimą arba valdymą mūsų šalyje? Na, viskas susiveda į valdymą, nes dabar dėl švenčio efekto mes nežinom iš tikrųjų, ar mūsų apribojimai veikia, nes, nu, tiesiog negalime atskirti, ar tai yra nukritimas, pavyzdžiui, prieš šventės buvo apribojimų ar švenčio efektas. Ir dabar, kadangi vėl laukia viena šventė, tai realiai mes situaciją pamatysim kitos savaitės, nu, po naujų metų, 1-2 savaitę. Tai jeigu, ta prasme, apribojimai suveikia ir vis dėlto tie atvejų skaičiai nukris, nu, tai reiškia labai gerai, reiškia, mes galim kalbėti apie sveikatos apsaugos sistemos atsigavimą ir apribojimų laisvinimą. Na, bet tai sausio 31 dar ir buvo, tai jau numatyta buvo ir dėl to karantinas ir buvo, kai sausio 31, kad visi švenčių efektai suėtų ir mes matytume tikrąją situaciją. Deja, na, jeigu situacija nesikeis, nu, tai jos, nu, vėlgi, mes turime išsaugoti sveikatos apsaugos sistemą. Tai kol jinai neatsigaus, tol mes, nu, apribojimų, nu, reikia savęs paklausti, kodėl, ar mes galime atlaisvinti apribojimus, jei situacija vis tiek yra bloga. Tai, kai tai įvyks, kai jau mes pamatysim tą tikrą situaciją, dar reikės priimti sprendimus. Tai mano nuomonė, kad epidemiją galima valdyti, ir mes vis tiek galų gale ją suvaldysim ir pamatysim tą atvejų kritimą ir tada galėsim kalbėti apie apribojimą atlaisvinimus, bet su koronavirusu teks gyventi tikrai tai visus ateinančius metus. Tai kažkokio tai apribojimo ir saugojimuose reikia laukti ir su reikės gyventi, na tik tai priklausys visados nuo situacijos, nes, pavyzdžiui, palyginkit, nes kaip per šiuos metus mes turėjom karantinus, kai visiškai apribojimai ir viskas nieks uždaryta, ir mes turėjom vasarą, kai buvo ir maži skaičiai, ir, na, buvo pakankamai laisvai gyvenam. Tai jeigu mes valdysim situaciją, tai mes gyvensim laisvai, jeigu mes jos nevaldysim, tada gyvensim su apribojimais. Nes teisingai suprantu, kad pagal tą nevaldymą, nu, pavadinkime jį nevaldymą, nes situacija šiuo metu yra nevaldoma Lietuvoje. Jeigu Lietuvoje išplis su naujoji koronaviruso atmaina, kuri išplito Jungtinėje karalystėje, ar mes turėtumėm patyti dar blogesnį? Na, pagal britų skaičius ir ten tas, ir tą jų modeliavimo situacijos, na, jie pagal tą atmainą pasižymi tuo, kad jinai plinta greičiau.
Tai reiškia, kad mes turim plitimą ir taip, jau turėjom neprastą, tai dabar turėsim, ką reiškia, kad plinta greičiau, tai reiškia, kad įprastinės priemonės ribojimo turi būti dar griežtesnės, nes mes, nu, plitimas yra per kontaktą, tai reiškia, tai, ką tu, kiekviena priemonė turi savo tam tikrą poveikį kontaktų ribojimo. Tai jeigu tu turi didesnę atmainą, kuri labiau plinta, tai reiškia, tavo priemonės turi būti stipresnės, kad kontaktus dar mažiau ribotų. Tai ką tai reiškia? Tai kai ta atmaina tikriausiai neteis į Lietuvą, vis dėlto mes turėtų omeny, kad net ir pačioje Britanijoje jinai išplito per 2 mėnesius. Tai mes galim šnekėti, kad po 2 mėnesių, nu, arba po 3 mėnesių ta atmaina, jeigu išplėstum, tai tikriausiai mes, jeigu kito per tas, pavyzdžiui, tarkim, nu, toks scenarius galimas, mes sausio mėnesį, vasario mėnesį mes suvaldom epidemiją, numušam skaičius, tada atmaina išplinta ir tada kovo balandį vėl turim, kaip sakant, tokią situaciją kaip dabar. Na, tada ateina gegužė, atšilimas ir tada vėl susivaldo viskas. Na, tai labai liūdnas scenarius ir ką Britai, pavyzdžiui, daro, tai jie dabar aprobavo savo AstraZeneca paspartino vakcinos patvirtinimą, nes jų modeliai rodo, kad jie turi skiepyti, jeigu jie skiepia 2 milijonų žmonių per savaitę, jie suvaldo epidemiją. Tai na, pas mūsų atmainos nėra, tai mes kaip ir galim šiek tiek atsipalaiduoti, tai bet vienintelis va tas, kas yra mums padėtų, tai yra vakcinavimas didelis ir greitas. Nu, tai pas Britus yra 2 milijonai per savaitę, Lietuvos mastas atitinka 100 tūkstančių per savaitę. Na, tai tam visų pirma dar nėra vakcinos, nes Moderna ir Pfizeris yra... Mes neturim tiek dozių ir nieks tiek jų neturi, nes patys ir Britai jų tiek neturi. Tai belieka tikėtis, kad na, reikės patvirtintą AstraZeneca pasižiūrėti, nes Britai paskubėjo, ar tai yra teisingai ar ne, tai yra klausimas. Nes, bet jie neturi ką daryti, jie turi tą padaryti. O mes galėsim palaukti ir nu, mes turim tos 2 mėnesius, kol tas štamas. Nu, aš prezumuoju tą blogiausią scenarių, kad jis pas mus paplis be jokių problemų. Kad iki to laiko susitvarkyti visą vakcinavimą, susitvarkyti testavimą ir susitvarkyti mūsų sistemas, kad kai ateis jau tas neišvengiamas plitimas, mes būtume ženkliai geriau pasiruošę ir galėtume geriau, efektyviau suvaldyti tą virusą. Nes aš vis dėlto sakyčiau, kad mums reikia pereiti prie nuo to mąstymo, kad va, padarom kažką tai ir su virusu susitvarkim ir jisai dingsta, prie to mąstymo, kad ruošmės, kad virusas visada pas mus gyvens, ir mes turim turėti labai aiškius planus, ką daryti su tuo virusu ir kaip valdyti epidemiją. Ir kai mes juos turėsim, juos galėsim naudoti. O jeigu atsiras kažkoks stebuklingas dalykas ir susitvarkys, nu, tai labai puiku. Bet ruoštis mes neišvengiamai turim. Nes, manau, čia visa Europa ją padarė tą klaidą, kad visi laukia kažkokio tai raitelio ant balto žirgo, kuris atjos ir suvaldys koroną. Ne, jis net joja, nėra, tai yra fikcija, visi žino pasakus, kad balta, raitelis ant balto žirgo yra tik tai pasakus, tai kodėl mes tikim pasakom, o nesiruošiam, nu, nedarom racionaliai, nes nu, vis dėlto mes esam vakarų civilizacija, mes esam pakankamai patyrę, taip toliau, nu, susitvarkykim, mes kaip civilizacija tikrai galim tą suvaldyti, tik tai na, reikia suprasti, kad įsisamonti, kad tai yra problema ir jie reikia spręsti. Gerai, tai mes... dabar pokalbio pabaigai apie tą fikciją. Karantinas buvo paskelbtas gerokai per vėlai, kaltinti galime rinkimus. Apie antrąjį karantiną kalbu. Mobilioji programėlė Corona Stop, jos veikimas, na, irgi sąlyginai dar keliantis daug klausimų, jos paplitimas visuomenėje yra mažas. Jūs, jeigu būtumėt buvęs sveikatos apsaugos ministras arba dabartinis sveikatos apsaugos ministras. Ką darytumėte koronaviruso pandemijos suvaldyme Lietuvoje kitaip? Na, tiesą pasakius, kas dabar vyksta, kiek man matosi, ką daro dabartinis sveikatos apsaugos ministras ir dabartinė vyriausybė, na, aš nelabai galiu turėčiau priekaištų, nes vis dėlto mes turim, jie ką dabar daro, tai jie kuria nuo nulio visą valdymą. Tai ką jie daro, tai va, dabar šiandien bus svarstomas, kaip sakant, nutarimas dėl duomenų perdavimo statistikos departamentui, taip toliau, tai yra daromas vakcinacijos planas, yra konsultuojamas su ekspertais, dors mes spėjau laukia RMSC pertvarką, na, nu, man labai sunku vis dėlto
ten yra sveikatos apsaugos sistema yra sudėtinga ir aš neturiu tiek ten daug patirties. Tai iš to, ką aš matau, na, tikriausiai aš daryčiau panašiai, ką daro dabartinė vyriausybė ir ministras. Visados ten galima šnekėtis dėl detalių, bet pats principas, kurio jie imas ir daro, na, jis yra tiesiog, nu, visi paklauskim, nu, ką galima geriau padaryti, nes vėlgi, mes šnekam apie sudėtingas sistemas, kur yra daug dalių. Mes turim ilgametį tokį užaugimą, ilgametas problemas įsisenėjusias. Tai jas susitvarkyti per vieną dieną, čia per savaitę, net per mėnesį, na, yra didžiulis darbas. Tai kas yra daroma, tai yra prioritizuojama labiausiai skaudantys dalykai ir bandomi juos taisyti. Na, ir nu, tiesiog darbo yra labai daug ir jį reikia padaryti. Tai man sunku būtų pasakyti, kad ką aš daryčiau, bet manyčiau, kas dabar daroma, tikriausiai mano veiksmai nelabai skirtusi. Vaidotas Zemlys Balevičius, tai yra duomenų mokslininkas, šiandieną buvo laidoje 15.15. Vaidotai, ačiū Jums už skirtą laiką portalui 15 minučių, o žiūrėjusiems ir toliau kartu su mumis.